kada jau mokame vieną kitą akordą, norisi groti dainas. Bet gaunasi taip, kad mes pagrom akordą dainuodami, kol susirengam kitą, dainuojant gaunasi pauzę. Ir ką daryt, kad tos pauzės trumpėtų ir būtų kuo mažesnės? Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Tai patarimas labai paprastas. Su dešine ranka nenustokite mosikuot per stygas, muždami ritmą, nors dar pirštus ir nesusistatysite. Tokiu būdu mums neįsirašo smegenys pauzė ir mes žymiai greičiau išmoksite jungt akordus. Demonstruoju. Tai yra bus žymiai geriau negu tai. Nors mums iš tikrųjų labai norisi pirmiausia sustatyti akordą gražiai, kad skambėtų ir tik tada groti. Bet nebijokite klysti ir tokiu būdu akordus išmoksite jungti daug greičiau.